Na, o dabar scenoje pasitinkame dar vieną vyrą. Mindaugas Rojus, numeris 05. Nu, man įdomu sužinoti, koks Mindaugai yra tavo įkvėpimo šaltinis prieš einant į sceną? Įkvėpimo šaltinis. Turbūt, mėly žiūrovai, kurie balsuoja, kurie negaili 2 litų. Ačiū jiems. Ačiū, ačiū. O sakyk, prieš einant į sceną, negalvoji apie Zitą Kelmickaitę, neįkvėpini tas? Aš ją net naktimis sapnuoju. Fantastika, tai pamojokiai dabar prašau, kad laikytų špigas už tave dainos metu. Mylėjai, sutikite, 05, Mindaugas Rojus. Mindaugas šį vakarą atliks Fredžio dainelę iš Frederiko Lau miuziklo Mano puikioji ledi. Vakaras, Mindaugai. Daliai Belhauptaitė, jūs pralinksmino šis burtininkas? Net nebegalite per žodžių. Nu, kadangi jisai dainavo šiaip jau Zitai. Tai mes jos gal ir paklauskim. Va, jau intrigos. Lyg tai pro šalį praėjo. Taip. Va, Mindaugai,
Šiandien kažkaip tai buvo taip, kad aš jau nebeturiu jėgų jums nieko blogo sakyti. Man, žinokite, jau viskas. Bet aš neprarandu vilties ir aš tikrai konkuruosiu su Zita. Ir tikiuosi sekantį kartą, jūs padainuosite man ką nors modernaus ir šiuolaikiško. Su santūria vaidyba. Dėkojame, dėkojame Daliai Behuptaitei. Zita, tai dabar jau jūs. Čia šiandien su tai šokiais biskį padauginot, per tą gatvę prasėjot, na kaip per kokį, aš nežinau, naktinį klubą, aš jau galvojau, kaip košmaras, Zita, tiesiai. Kaip košmaras, nu tiesiog buvo kažkaip gatvės trupučių, ką gal jis kažkaip padauginęs ten paėjo. Gatvė kartais visai paeini. Tai aš sakyčiau, Mindaugai, visada visko yra, viskas gerai, bet tik nepadauginkit. Dėkojame, Zita Kelmickaitė. Gyti padėgymai, jūsų eilė. Na, Mindaugas buvo tiesiog gražus kaip Vytautas Juozapaitis. Dainavo beveik taip pat gražiai. Tik tai, jeigu jau rimtai kalba, to tai yra labai sunku dabar. Mielas Mindaugai, vis dėlto aš norėčiau tokios individualesnės, rojiškos tavo išraiškos. Niekad neprimintų staiga Vytauto Juozapaičio, kad būtų tai tik Mindaugas rojus ir niekas kitas. To ir linkiu. Taip kaip pirštų į akį gytis padėgymas. Nu, dabar rimtai dabar susikaukime. Sigutė Stonytė, jūs rimta moteris, prašau, kalbėkite rimtai. Taip. Aš nedalyvauju jokioj konkurencijoj, tas manęs neliečia, iš tikrųjų. Šaunu. Jo. Šiaip miuziklo žanras tai nėra linksminti žmonėms. Toks įspūdis, kad jūs kažkur tai vestuvių pokylyje atlikote, o ne grojant simfoniniam orkestrui ir diriguojant neįlinio talento dirigentui, iš tikrųjų. Pasigėdau pagarbos. Taip, linksmai ir rimtai mes baigėme, o Mindaugas Rojus tarė visiems. Ačiū už pastabas. Va. Mindaugas Rojus, numeris 05.